Sveiki. Šiandien mokinsimės spręsti reiškinius su laipsniais. Ir pamokos susidės iš dviejų dalių. Visų pirma, prisiminsim, kokie apskritai reiškiniuose yra veiksmų tvarka. Ir paskiau pamėginsime išspręsti tris uždavinius, kurie bus sudėtingi ir atrodys štai taip. Taigi, veiksmų tvarka, kokia yra? Visų pirma, reikia žiūrėti į skliaustus, nes skliaustai tam ir yra, kad jie parodo, kur veiksme reikia žiūrėti iš pradžių. Kai pasižiūrim į skliaustus, ten ieškom laipsnių. Žiūrim, ar yra laipsnių. Laipsniai atrodo štai taip. Kažkas pakelta kažkokia raidelė. Toliau žiūrim į daugybą ir dalybą. Daugybą arba dalybą. Toliau ir ketvirtas dalykas, ką darom paskutinį, tai sudedame ir atimame. Taigi, žiūrim, kokie yra uždaviniai. Pirmasis uždavinys. 9 pakelta 3 laipsnių kartai 9 pakelta minus 4 laipsnių plus 81 pakeltas minus 2 laipsnių padalinta iš 27 pakelta minus 2 laipsnių. Kadangi šiame uždavinyje skliaustų nėra, reikia pradėti nuo laipsnių. Laipsnių yra nemažai, juos ir tvarkom. 9 kubų kart 9 minus 4. Matome, kad laipsnių pagrindai yra vienodi. Ir tarp jų yra daugyba, reiškia, žinome taisyklę, kad jeigu laipsnių pagrindai vienodi, tai jų rodiklius galime sudėti. 3 plus minus 4 bus minus 1, todėl galime perrašyti, kad tai bus lygu 9 pakelta minus 1 laipsnių. Pliusą perrašome, jis lieka, dabar žiūrim, ką galime atlikti su šiais dviem laipsniais. Taigi, pagrindai nėra vienodi, bet vienodi rodikliai. Minus 2 ir minus 2. Ką reikia daryti, kai vienodi rodikliai ir tarp jų yra dalyba, reikia vieną iš kito padalinti laipsnio pagrindus. 81 dalyjame iš 27 ir gauname 3. Laipsnio rodiklis išlieka, reiškia gauname 3 minus 2. Žiūrim, kas toliau. Taigi, pagal veiksmų tvarką toliau tvarkomės su laipsniais. 9 pakelta minus 1, reiškia, minusiukas laipsnio rodiklyje mums parodo, kad visų pirma reikia rasti 9 atvirkštinį skaičių. 9 atvirkštinis skaičius yra 1/9. Ir dabar jau keliame nebe minus 1 laipsnį, o tiesiog 1 laipsnį. Tada pliusą vėlgi perrašome. 3 minus 2, reiškia, visų pirma reikia surasti 3 atvirkštinį skaičių. Ir tai yra 1/3. Ir dabar šį skaičių keliame jau nebe minus 2 laipsnį, o tiesiog 2 laipsnį. Taigi, pakeliame laipsnis. 1/9 pakelta 1 yra 1/9. Plus 1/3 pakelta 2 yra taipogi 1/9. 1/9 plus 1/9 yra 2/9. Tai tiek. Einam prie kito uždavinio. Kitas uždavinys atrodo štai taip. Skliaustų čia jau yra, bet jie žymi ne veiksmus, o tik tai apskliaudžia pačius skaičius. Taigi, negalima sakyti, kad pradėsim nuo minus 2,1, nes tai nėra veiksmas, tai yra tik skaičius. Jeigu būtų apskliausti, pavyzdžiui, minus, jeigu būtų apskliausta va šitaip, turėtume pradėti nuo šito veiksmo. Dabar, kadangi to nėra, mes tiesiog žiūrim, kur nuo ko kito reikia pradėti. Šiame uždavinė yra laipsniai, reiškia, reikės pradėti nuo jų. Taigi, žiūrim, pirmieji laipsniai. Minus 2,1 pakeltas minus 2, padalinta iš 7 pakelta minus 2. Vienodi rodikliai ir tarp jų yra dalyba, reiškia, reikia dalinti pagrindus. Minus 2,1 dalėjame iš 7, o laipsnio rodiklis išlieka. Reiškia, visa tai pakelta minus 2 laipsnio. Pliusą perrašome. Ir dabar žiūrime, kas čia. Pagrindai nevienodi. Rodikliai taip pat nevienodi. Tai galima būtų tiesiog 1/3 pakelti minus 1, paskiau padauginti iš to, ką gausime, 3 pakelę minus 3. Bet būtų gerai pastebėti, kad 1/3 pakėlė minus 1, arba tiesiog
pradėję su viena trečiaja daryti veiksmą, gausime 3 pakeltą pirmoji. Nes minusiukas mums rodo, kad reikia rasti atvirkštinį skaičių ir 3 pirmosiam atvirkštinis skaičius yra 3. Ir dabar 3 kelmėjų nebe minus pirmoji, o tiesiog pirmoji. Dauginame iš 3 minus trečioji. Ir dabar, ką išlašėm, turim vienodus pagrindus. Reiškia, rodiklius galėsime suprastinti. Dabar dalyjame minus 2,1 iš 7. Padalyje gauname minus 0 sveikų ir 3 dešimtasias ir visą tai mes turėsime pakelti minus 2 laipsnių. Pliusą perrašome. 3 pirmoji kart 3 minus trečioji bus 3 ir rodiklius sudedame, turime minus 2. Rašome lygų. Dabar minus 0,3 kelsim minus 2. Reiškia, visų pirma reikia rasti atvirkštinį skaičių. Minus 0,3 parašysiu mažais skaičiukais, kad tai yra tas pats, kas minus 3 dešimtosios. Jį apvertę gausime minus 10 trečiųjų. Tai bus atvirkštinis skaičius 3 dešimtosim. Jį keliame jau nebe minus 2 laipsnį, o 2 laipsnį. Ir pridedame, vietoj trejato randame atvirkštinį skaičių, reiškia gauname 1 trečią ir ją keliame 2 laipsnių. Pakeliame laipsniais, minus 10 trečiųjų 2 bus 109, o 1 trečioji 2 bus tiesiog 1 devintoji. Sudedame ir gauname 101 devintąją, iškeriam sveikąją dalį ir turime 11 sveikų ir 2 devintasias. Tai tiek. Judam prie trečio veiksmo. Trečias veiksmas atrodo štai taip. Nuo ko pradėsime? Pradėsime vėlgi nuo laipsnių, kurių šiame uždavinėje tikrai daug. Visų pirma, reikia sutvarkyti pačią veiksmo pradžią. 2 pakeltą minus trečioji ir visą tai pakeltą antroji. Kai laipsnį keliame laipsnių, tai laipsnių rodiklius sudauginame. Reiškia, dvejetas lieka, minus 3 kart 2 bus minus 6. Visa kita perrašome, ne visa kita, bet 2 ketvirtoji perrašome, minusą perrašome. Dabar žiūrim, ką turim čia. 0,2 pakeltą antroji ir visą tai pakeltą minus pirmoji. Vėlgi, laipsnį keliame laipsnių, reiškia 2 dauginam iš minus 1 ir gauname 0,2 pakeltą minus 2 laipsnių. Lygu, kadangi vienodi pagrindai, rodiklius sudedame. Minus 6 plus 4 bus minus 2. 2 minus 2 minus. Šią dalį jau galime pradėti kelti laipsnių. 0,2 bus 20-osios. Reikia jam rasti atvirkštinį skaičių, nes rodiklis neigiamas. Reiškia bus 10-ųjų pakeltą 2 laipsnių. Žiūrim toliau. 2 pakeltą minus 2 bus atvirkštinis skaičius dviejetui. Atsiprašau, 2 paprastąją trupmeną yra 2 pirmosios, atvirkštinis jam skaičius bus 1/2. 1/2 keliame jau dabar nebe minus 2 laipsnių, o 2 laipsnių. Minus 10/2 laipsnių. Perrašome lygybę ir keliame viską kvadratu. Taigi turime 1/4 minus 100/4 lygų. Iš 1/4 atėmė 100/4, gausame minus 99/4. Iškeriame sveikąją dalį ir gauname minus 24 sveikus ir 3/4. Tai tiek.